Šiandien žiniuose Kaunas atsisveikina su Dalia Teišerskyte. Nausėda Dubajuje vykstančiame jungtinių tautų klimato kaitos forume atsisakė fotografuoti su Lukašenka vadinamai šeimos nuotraukai. Naujas ilgojo nuotolio raketų pristatymas Ukrainai nukeltas į kitus metus, praneša Reuters. Ukrainiečiai Lietuvos pilietybę beveik nesidomi, šiemet jie gavo tik 9. Prie dabartinės valdžios ir jaunimui Lietuvoje blogai, uždirba trečdaliu mažiau nei turėtų. Pasibaigusio galiojimo produktai siūloma prekiauti dar 45 dienas. Kodėl tai, kas lengvai pavyko net sovietmečių valdant komuniagoms, misija neįmanoma laisvoj Lietuvoj valdant konservatoriams? Valdžios pažadai dėl Kačerginės Nemuno žiedo ir toliau liejasi laisvai, tačiau ji ir toliau nesaugi. Kiek ir kokių krypčių nuo pavasario iš Lietuvos skraidins pigių skrydžių bendrovė? Kol vilniečiai greuna, kauniečiai stato, viską iš eilės obeliskus, kičinius taurus, o dabar dar ir kunigaikščius. Ir aplinkosaugininkai ragina dėl trumpalaikių švenčių nekirsti ir nelaužyti eglių. Kauno laidojimo namuose rekviem artimieji ir bičiuliai šiandien atsisveikino su poete, dainų autore, žurnaliste, visuomenės veikėja ir buvusia Seimo nare Dalia Teišerskyte. Visi pabrėžė ypatingą jos aistrą gyventi ir optimizmą. Netgi dabar, jau kai sunku ištarti tos žodžius, kad mamos nėra. Man atrodo, kad jinai yra ir kad netgi visas šitas, pavadinkime, renginys yra jos režisuojamas, jos vadovaujamas, jos reguliuojamas ir viskas eina taip sklandžiai, taip viskas dėliojasi, kad atrodytų iš tiesų, tai yra jos ranka, jos valia ir nėra laiko kažkaip, kad ištarti tos žodžius, kad viskas, mamos nebėra, mes jos netekome. Aš manau, kad mes tikrai ją išlaikėme kiekvieną savyje, tik tai paprasčiausiai jinai subirėjo į tos šipuliukus, kurie dabar gyvens tuose žmonėse, kurie ją supo. Mane išmokė turbūt stengtis būti geram ne tik sau, bet ir kitiem žmonėm. O prisiminimas, tai turbūt ryškiausias būtų visuomet, kai atvažiuoji, visuomet mama savo lovoj su kavos puodeliu ir savo mylimą knygą. Į visą gyvenimą buvo optimisti, net ir tada, net ir po to. Aš į Galutės gatvę Panemunėje vis nuvažiuodavau, pasikalbėdavom, aš matydavau, kaip sunku po šitų visų cheminio gydymo. Jis šypsosi. Vakar grįžau, atvažiuok, pasikalbėsim taip toliau. Na ir niekada nepamiršiu šios meilės gėlėms, medžiams. Ir būtent tenai Panemunėje ir buvo pati laimingiausia. Nuostabus žmogus, nuostabi ji ir daug dieve, jei dangaus karalystė. Klastinga liga Teišerskytei buvo diagnozuota 2022-aisiais. Tą vasarą jai buvo atlikta ir operacija, paskirtas sudėtingas gydymas. Žinomos moters gyvybė po sunkios ligos užgeso jos gimtadienio dieną lapkričio 27-ąją. Ji mirė apsupta artimųjų savo namuose po to, kai pati lapkričio 24-ąją sąmoningai pasiprašė būti išleista iš ligoninės, kad paskutinės savo gyvenimo dienas praleistų namuose su šeima. Būdama politikė ir visuomenininkė, Teišerskytė ėjo daugybę įvairių pareigų. Ji buvo Kauno moterų klubo Adastra prezidentė. Per gyvenimą moteris išleido 14 knygų, daugiausia tai buvo poezijos rinkiniai, taip pat atsiminimus apie tremtį. Teišerskytė yra parašiusi daugiau kaip 400 tekstų estradinėms dainoms. Iš laidojimo namų rekviem Teišerskytės urna bus išnešama rytoj šeštadienį 14 valandą. Žinoma, kaunietė bus laidojama Petrašiūnuose rašytojų kalnelyje. Lietuvos prezidentas Gitanas Nausėda atsisakė fotografuoti su Aleksandru Lukašenka. Kartu su Latvijos bei Lenkijos vadovais Edgaru Rinkevičiumi ir Andžejumi Duda jis boikotavo bendrą nuotrauką šiandien Dubajuje vykstančiame jungtinių tautų klimato kaitos susitikime COP28, kadangi jai pozavo ir autoritarinis Baltarusijos lyderis. Ši fotografija vadinama šeimos fotografija. Šeima reiškia bendrija žmonių, kurias vienyje bendri tikslai, kurie gerbia tam tikrus principus, kuriais grįstas demokratinis pasaulis. Tai aš nenoriu stovėti vienoje fotografijoje su žmogumi, kuris paneigia visas šitas vertybės, dalyvauja brutaliame kare
kaip Rusijos parankinis prieš Ukrainą. Tas karas be kito ko turi ir katastrofiškų ekologinių padarinių. Mano nuomonė būtų tiesiog ne tik šventvagiška, bet ir ciniška demonstruoti vienybę su tokiais žmonėmis, kurie negerbia nei demokratinių teisų, nei teisės ir šienybės. Ir svarbiausia, neturi jokių įsipareigojimų ekologiniams tikslams. Vakarų valstybės kaltina Lukašenką leidus Rusijai pasinaudoti Baltarusijos teritoriją, kaip placdarmą Ukrainai pulti, leidžiant Maskvai dislokuoti taktinius branduolinius ginklus šalyje. Dar iki 2022 Rusijos pradėto karo Ukrainoje autoritarinis lyderis buvo smerkiamas už susidorojimą su opozicija, demokratinių laisvių varžymą, migrantų antplūdžio organizavimą į rytinės ES narės. Bloga žinia Ukrainai. Naujas ilgojo nuotolio raketų pristatymas nukeltas į kitus metus. Tai reiškia, kad Ukrainai teks palaukti iki kitų metų, kol gaus pirmąją didelę raketomis varomų bombų pritaikytų smogti beveik 160 km atstumų siuntą, praneša naujienų agentūra Reuters remdamasi Pentagonu ir su situacija susipažinusiais asmenimis. Kai pernai rudenį bendrovė Boeing pirmą kartą kreipėsi į JAV dėl nuo žemės paleidžiamų mažos skersmens bombų pirkimo ir pristatymo Ukrainai, optimistiškiausias pristatymo terminas buvo maždaug šių metų pavasaris teigiama dokumente, kurį tuo metu matė Reuters. Visgi vasarį portalas Politico pranešė, kad pristatymas įvyks ne anksčiau kaip šių metų pabaigoje. Ukrainai reikia šių pagal GPS valdomų ginklų, kurie gali būti naudojami prieš šarvočius, kad papildytų ribotą JAV atsiųstų raketų skaičių. Jie leistų Ukrainos kariuomeniai smogti į taikinius dvigubai didesnių atstumų nei dabar iš JAV suteiktų HIMARS paleidimo įrenginių šaudomos raketos ir priverstų Rusiją perkelti savo atsargas dar toliau nuo fronto linijos. Šaltiniai susipažinę su dabartiniais terminais teigia, kad Boeing, kuri yra pagrindinė rangovė bombas į JAV, pristatys gruodžio pabaigoje. Po to kelis mėnesius bus atliekami bandymai ir tik tada siunta bus išsiųsta į Ukrainą. Pentagono atstovas spaudai teigia, kad po sėkmingo patikrinimo šį svarbų pajėgumą Kyjivui ketinama suteikti 2004 pradžioje. Nors kova Rusija pareiškė numušusi tokią bombą, JAV Ukrainai nėra suteikusi nė vienos išmaniosios bombos, teigia JAV pareigūnai. Ar Kyjivui šį ginklą tiekė kita šalis, Reuters išsiaiškinti nepavyko. Aiškėja, kad ukrainiečiai Lietuvos pilietybė beveik nesidomi, šiemet jie gavo tik 9. Apie tai migracijos departamento vadovė Evelina Gudzinskaitė pranešė pasirodžius Rytų Europos studijų centro tyrimui, esą 10% ukrainiečių norėtų likti Lietuvoje ir gauti pilietybę. Pasak migracijos departamento vadovės, apie pilietybę praktiškai nesulaukiama klausimų. Jei pažiūrėtume, kiek pastaraisiais metais ukrainiečių linkė įgyti pilietybę tik vienetai, tiek toli ukrainiečiai negalvoja, jiems labiau rūpi, kaip prasitęsti leidimą toliau gyventi, sako ji. Anot vidaus reikalų viceministro Arnoldo Abromavičiaus, pilietybė yra universalus institutas ir neskirstoma, kokios šalies pilietis jie nori gauti. Tam keliami aiškus reikalavimai – pragyventi 10 metų, mokėti lietuvių kalbą. Išimtis taikomos tuokiantis su Lietuvos piliečiu, tuomet laikas sutrumpėja. Ukrainiečiai taip pat gali pretenduoti į leidimą nuolat gyventi Lietuvoje, čia praleidę 5 metus turėdami bazinės lietuvių kalbos žinias, nekeldami rūpesčių nacionaliniam saugumui. Tačiau ukrainiečiams tai sudėtinga, nes jie vis bando grįžti į karo nuniokotą Ukrainą, o pamatė, kad vis dėlto ten kol kas gyventi neįmanoma, vėl grįžta į Lietuvą, todėl neišlaiko buvimo mūsų šalyje testinumo. Rytų Europos studijų centras neseniai paskelbė atlikto tyrimo duomenis, kurie parodė, kad dauguma ukrainiečių neturi labai apibrėžtų ateities planų. Į klausimą, kiek laiko planuoja likti Lietuvoje, 41% atsakė, kad kol jų gimtinėje baigsis karas. 39% nurodė planuojantis čia praleisti 2 metus. Apie 10% teigė apsisprendę čia likti, dar tiek pateigė būsiantis tol, kol bus galima įsikurti saugiai Ukrainoje. Šiuo metu Lietuvoje gyvena apie 86 tūkstančiai Ukrainos piliečių. Valdant konservatoriams su laisviečiais ir dėl korupcijos nuteistais liberalais, Lietuva tapo nebe tik vargingiausias pensijas gaunančių senukų, bet ir skurstančio jaunimo šalimi, rodo naujausi tyrimai. Jauni 18-29 metų amžiaus Lietuvos gyventojai uždirba 1/3 mažiau nei turėtų. Vidutiniškai 1180 eurų į rankas, kai jų poreikiams reikėtų bent jau
1760 eurų rodo Svedbank atliktas tyrimas. Anot tyrimą atlikusių finansinio raštingumo ekspertų, net 7 iš 10 jaunų suaugusių žmonių bent kelis tik per mėnesį jaučia finansinį nerimą. Gyventi patogiai ir susikurti finansinį saugumą su vidutinė mėnesinė alga jaučiasi galintis tik maždaug kas antras, tyrime apklausta šio amžiaus grupės gyventojas. Tyrimo duomenimis beveik penktadalis jaunų žmonių nėra sutaupę atsargų, kurios padėtų staigiai sumažėjus pajamoms ar padidėjus išlaidoms, o rekomenduojama 3-6 mėnesių pajamų dydžio finansinį rezervą turi tik 11% apklausos dalyvių. Pasibaigusio galiojimo, bet dar tinkamai svartoti maisto produktai siūloma prekiauti dar ilgiausiai 45 dienas ir tik tada, jeigu nepažįsta gamintojo pakuotė. Tai numato ekonomikos ir inovacijų ministerijos parinkti mažmeninės prekybos taisyklių pakeitimai, pateikti derinti verslui ir institucijoms. Ministerija taisyklės keičia Seimui neseniai leidus nuo sausio 1-osios prekiauti tokiu maistu, daugiausia bakalėjos prekėmis, nes dabar tai daryti draudžiama. 45 dienų terminas pasirinktas atsižvelgiant į Slovakijos praktiką. Lietuvoje dabar galioja ilgesni tinkamumo vartoti pratesimo terminai, taikomi labdarai skirtiems maisto produktams. Labdaros organizacijos kritikavo sprendimą leisti prekiauti besibaigančio galiojimo produktais, jų teigimu naivų tikėtis, kad prekybininkai užuot pardavę atiduos dikai. Dėl to dar mažiau produktų bus tinkami labdarai ir nebepasieks maisto stokojančių. Būtų juokinga, jei nebūtų graudu. Dakaro dykumas automobiliais ir motociklais skrodžiančių bevaimių lietuvių gimtojų šalis dešimtmečiais niekaip neįstengia nei įsirengti naujų, nei tinkamai atnaujinti tos vienos vienintelės lenktynių trasos Kačerginėje. Valdžios keičiasi, aukštų politinių veikėjų vizitacijos seka vizitacijas, o iš esmės niekas nesikeičia išskyrus vis tas pačias pasakas ir pažadus. Šiandien Kačerginės automobilių ir motociklų žiedinėje trasoje Nemuno žiedas apsilankė švietimo mokslo ir sporto ministras Gintautas Jakštas pareiškė, kad ši trasa turėtų būti atnaujinama etapais. Toks pareiškimas pristatomas kaip nauja valstybinė trasos plėtojimo vizija. Tiesą sakant, net ne vizija, o vargo vakarienė. Konstatuota, kad šįmet dalis trasos šiaip netaip buvo išasfaltuota, tačiau trasa nesaugi, todėl kitąmet nuspręsta atlikti dalį darbų sporto bendruomenės įvardintų svarbiausiais ir susijusių su trasos saugumo didinimu. Ketinama tvarkyti dalį nuslydimo zonų, rengti atitvarus, stebėjimo sistemas ir kita. Puiku žinoma, jei tik per tą laiką neteks asfaltuoti iš naujo, planuojama, kad kitąmet parengus techninį projektą būtų išdėlioti kiti darbų etapai numatytos kasmetinės investicijos. Na, bet per tą laiką respublikinė valdžia jau vėl bus pasikeitusi, tai tikėtina, kad Kačerginės trasos tvarkymo pasaka teks vėl pradėti iš naujo. Vienintelė Lietuvoje automobilių ir motociklų žiedinė trasa Nemuno žiedas įrengta 1961 metais, nuo 1987 metų ji renovuota fragmentiškai. Toks įspūdis, kad jei ne jau kuris laikas įžuliai kainas lietuviams užkėlusi airių pigių skrydžių bendrovė, iš vis jau seniai būtume tapę civilizacijos užribiu, nes išskristi iš Lietuvos lėktuvų paprastiems piliečiams būtų tiesiog neįmanoma. Džiugu, kad Ryanair kova gražins daugelį prastų skrydžių, kaip rodo ką tik paskelbtas kitų metų vasaros sezono, skrydžių tvarkaraštis iš Lietuvos oro uostų iš jų nuo kovo pabaigos tiesiogiai bus galima pasiekti dar 15 Europos miestų. Įmonės vadovų teigimų sezono metu naujomis kryptimis galės keliauti 1,7 milijono keleivių. Iš Vilniaus oro uosto Ryanair nuo kovo vidurio skraidins į Dubliną ir Bilundą, nuo balandžio į Atėnus, o nuo birželio į Korfų ir Varną. Iš Kauno kovo viduryje bendrovės lėktuvai pradės skraidyti į Geteborgą ir Madridą, nuo kovo pabaigos į Briuselį, o gegužės pradžioje į Kelną, Riminį, Barį ir Neapolį, Rodą ir Maljorką. Tuo metu į Palangą nuo kovo 20-osios sugrįš reguliarūs skrydžiai į Dubliną. Ši bendrovė iš Lietuvos oro uosto siūlo 49 skrydžių kryptis. Tuo metu, kurį laiką su airiais gana sėkmingai mūsų šalyje konkuravusi kita pigių skrydžių bendrovė, Vengrų Wizz Air panašu turi bėdų, skrydžių krypčių mažins. Kol Vilnius senus paminklus verčia, o naujiems priešinasi Kaunas, nesnaudžia ir tampa paminklų sostinę. Verslininko Prano Kiznio fondas Kaunui dovanoja Lietuvos didžiojo kunigaikščio ir Lenkijos karaliaus Aleksandro Jogailaičio skulptūrą. Kaip šios savaitės viduryje pranešė savivaldybė Irini televizija, monumentą kūrė laisvės kario skulptūros autoriai ukrainiečiai skulptoriai Olesas Sidorukas ir Borisas Krylovas. Tačiau kur statyti dar vieną skulptūrą, kai jau visur kažkas stovi? Prie pilies, kaip žinia, narsiai kanopomis jau spardosi laisvės karys.
Tiesiai priešai soborą, nepaisant tokio objekto vertę ir tikslingumu suabejojusių miestiečių protestų, į dangų jau stiebėsi Kauno mero dabartinė didybė ir buvusią šlovingą praeitį simbolizuojantis obeliskas policininkams. O prie įvažiavimo į miestą stūkso kaip grybas po lietaus netikėtai išdygęs nors abejotinos meninės vertės, užtat galingas gyvulys veidrodinis tauras. Vis tik jei Kaunas nori gauti dar ir kunigaikštį, iki gruodžio 8 dienos teks išrinkti jam tinkamą vietą. Aleksandro Jogailaičio skulptūrai miestas siūlo 3 variantus – Ramybės parko prieigos miško gatvės ašyje, arba žalesis plotas Draugystės parke, ar mažasis ąžolynas ties Kauno apskrities viešąja biblioteka. Kad ir kaip keista, šį kartą savivaldybė taip pat kviečia gyventojus siūlyti ir kitas galimas vietas. Pagal išrinktą vietą bus atitinkamai orientuoti ir postamento elementai, todėl vėliausiai bus išlietos detalės susijusios su istorikų išvalgomis, archyvinių tyrinėjimų rezultatais. Neatlygintinai skulptūrą gausantis Kaunas įsipareigoja sutvarkyti jos aplinką. Paminklo atidengimas planuojamas 2024-aisiais per valstybinę ar miesto šventę. Gruodį vyks tradicinė aplinkosaugininko akcija Saugome glutę. Kaip pranešė aplinkos apsaugos departamentas, nuo šiandien iki kūčių bus rengiami patikrinimai, stebimi miškai, stabdomos ir tikrinamos transporto priemonės. Aplinkosaugininkai ragina nesusigundyti ir nekirsti glučių savavališkai, nelaužyti ir jų šakų. Visą šventinį laikotarpį bus vykdoma miškų prevencinė stebėsena, o prieš kalėdas ypatingas dėmesys skiriamas eglučių apsaugai. Kaip skelbiama, privataus miško savininkai savo miške gali nusikirsti eglutę, bet tokiu atveju su savimi reikia turėti miško nuosavybę įrodančius dokumentus. Savaitgalį didelių pokyčių nenumatoma. Šeštadienio naktį daug kur, rytoj dieną vietomis pasnigs, vyraus nedidelis sniegas. Naktį kai kur rūkas. Vėjas vakarinių krypčių 3-8 metrų per sekundę. Oro temperatūra naktį 4-9, vietomis 10-12 laipsnių šalčio, dieną 0-5 laipsnių šalčio. Kuršių nerijoje iki 2 laipsnių šilumos. Rygoje naktį -5, dieną 2 laipsnių šalčio. Bus nepastoviai debesuota. Gali pasnigti Taline. Termometrų stulpeliai rodys nuo 3 naktį iki 1 šalčio dieną. Debesuota popiet, sniegas Varšuvoje, naktį 5, o dieną 1 laipsnis šalčio. Kyjive pasnigs, naktį 2 laipsniai šalčio, o dieną apie 0.